tris kėlinius, 2,5 galima sakyti, miegojot kažkur, ar čia mišrainio apsivalgėt, ar kokios kitos priežastys buvo, kad šiek tiek pavėlavot į rungtynę šiandien? Nu, labai daug klaidų darė, spaudimas išmušė šiek tiek mūsų žaidėjus ir nuo to pasakojai sekė visas klaidas, visas žaidimas. Po to kitoj pusėj gavom gerai Vilnių, įsikratėm viską ir grįžom į rungtynės. Kiek emocijas pakėlė tą ankstyvą minutės per traukėlę trečiam kelininkai, treneris apstaugė visus Vilniop, ar tada užsikūrėt ir pradėjo žaisti, ar to tik ir tai reikėjo? Nu, geriau, kad to nereiktų, bet viską matėm patys.